Aš labai atsiprašau, norėčiau kalbėti šituo klausimu be kaukės. Jeigu liepėt su kaukė, aš užsidedu. Prašau. Gerbiami Seimo nariai, gerbiamas Petrai, aš manau, aš pasakysiu daug ką, ką jūs norite pasakyti. Visų pirma, aš manau, kad yra nekorektiška procedūra. Nepabalsavus dėl Dariaus Jauniškio atleidimo, Seimas nėra laisvas diskutuoti apie jo paskirimą. Tai yra teisingumo, gerai, atsiprašau. Tai yra teisingumo, protingumo ir sąžiningumo principas, kuris galioja nuo Romos teisės laikų. Dabar aš kalbėsiu tik tai apie tai, kas yra grindžiama dokumentais, teismų sprendimais ir dar gyvais liudytojais. 2018 metų Liepos 26 Jungtinių Tautų žmogaus teisių komitetas priėmė sprendimą dėl ketvirtos Lietuvos žmogaus teisių ataskaitos, kuriame nurodė, kad iš grėsmių nacionaliniam vertinimui turi būti pašalinti asmenys, kurie yra įrašyti dėl nuomonės reiškimo. 2016 metų kovo 30 dieną Darius Jauniškis ir Alvydas Šiuparis, pristatydami grėsmių nacionaliniam saugumui vertinimą, nekalbėsiu už kitus, įrašė ir signatarą Zigmą Vaišvilą. Ačiū Dariui Jauniškiui už tai, kad jis, kaip tikras kariškis, atsiprašau, aš vadinčiau jį soldofonu, spaudos konferencijoje Seime pasakė, kad esu įrašytas dėl to, kad aš turiu savo nuomonę ir kaip signataras šitą nuomonę garsinu Lietuvai. Aš nurodžiau Seimo valdybai minutes tos spaudos konferencijos, kur tai yra pasakyta. Iki šiol Jungtinių Tautų žmogaus teisų komiteto sprendimas neįvykdytas. Taip, jis yra rekomendacinio pobūdžio, tačiau visos Jungtinių Tautų komitetų išvados valstybėje naryje yra įgyvendinamos geros valios principu, kuris išplaukia iš vienos konvencijos dėl sutarčių teisės. Geros valios principo esmė yra tai, kad sutarčių reikia laikytis. Ir tarptautinėje visuomenėje yra laikomasi nuomonės, kad sprendimų viešumas ir tarptautinis dėmesys turi priversti valstybės pažeidusias asmens teises pakeisti priimtus sprendimus. Darius Jauniškis kovo 31 dieną 16 metais prie liudytojų Rolandos Paulausko, Vytauto Makausko atstovas spaudai man pasakė, kad šitą vertinimą jis pasirašė neskaitęs. Raštu antra operatyvinio tarnybų departamentas raštu jau generaliniai prokuratūrai patvirtino, kad Alvydas Šiuparis pasirašė šitą vertinimą, net nevertinės informacijos apie mane ir kate, kad tai nurodyta Valstybės saugumo departamento vadovo. Iš pradžių raštų jie man aiškino, kad tai yra valstybės paslaptis, dėl ko esu įrašytas. Po to, kai 17 metų rugsėjo mėnesį privataus kaltinimo tvarka, aš kreipiausi į teismą dėl jo asmeninės atsakomybės. 17 metų rugsėjo 29 dieną šitas bailys parašė raštu, kad aš nesu grėsmė nacionaliniam saugumui. Tuo metu Stasys Punys, Vilniaus apygardos teismo teisėjas, sako, kaip gali būti du dokumentai, kaip gali, 10 minučių skyrė, ačiū. Kaip gali būti du dokumentai, viename aš grėsmė nacionaliniam saugumui, kitame ne. O dabar apie moralę. Darius Jauniškis buvo aukščiausios tarybos apsaugos skyriaus antro ešalono darbuotojas. Aš dirbau apie moralę, ką jis įrašė į grėsmės nacionaliniam saugumui. Zigmas Vaišvila 91 metų sausio 13 dieną, kaip krašto apsaugos vidaus reikalų komisijos pirmininkas, buvo paskirtas Lietuvos Respublikos laikinosios gynybos vadovybės nariu. Man nežydant buvau išrinktas naktį ministro pirmininko pavaduotojų.
sausio 16 aukų laidotuvių išvakarėse po 8 dienų nebuvimo grįžau namo persirengti kaip laidotuvių komisijos pirmininkas. 15 sekundžių mane skyrė nuo sulaikymo. Ir liudytojai yra pirmos apsaugos žiedo aukščiausios tarybos apsaugos skyrio žmonės. Sausio 9 vakare mane iš susitikimo parvežantį informaciją, kada bus imamas spaudos bokštas ir kiti, per 20 sekundžių vos nesulaikė Šiaurės miestelio divizijos specpadaliniai. Sausio 8 dieną visi žinome apie įsiveržimą į Seimą. Tai buvau aš, kuris išėjau pralaužtas duris į minę ir su Eriku Kalečiumi kalbėjausi, kodėl mūsų omonas valandą vėliau atsirado. Po pučo Maskvoje su pirmo ešelono dar gyvais Grybauskaitės laikais išmėtytais iš vadovybės apsaugos departamento žmonėmis, su automatais mes buvome TSRS gynybos ministro Šapošnikovo priimamajame. Susipažinęs su Grybauskaitės laikais 13 metų lapkričio 3 generalinės prokuratūros nutrauktų tyrimų dėl mano ir iš viso 25 nukentėjusiųjų sumušimo Maironio gatvėje spaustuvėje, kur mes gynėme taikos priemonėmis paskutinę spaustuvę Lietuvos valdžiai leidžiančią spausdinti. Po daugybės metų aš pamačiau Vilniaus apygardos teismo sprendimo Stasio Lemežio nuomonę. TSRS vidaus kariuomenė mus talžiusi vykdė mūsų teisės saugos funkcijas. Šitas teisėjas dar teisėjas. Aš dar ką pasakysiu. Šitoje byloje aš susipažinau su medžiaga. Aš sužinojau, kaip aš buvau du kartus sąmonės netekęs. Po 7 smūgių bananų į galvą, TSRS vidaus kariuomenė, buožė į galvą mane atjungė. Antrą kartą atjungė, kai kareiviai išnešdami mane apsvaigusi, numetė žemyn galvą prachadnoj. 91 metais, klausykite, kovo 19 dieną, sulaikius Audrių Butkevičių, krašto apsaugos vadovą omonui. Jums liko 2 minutės, kolega. Dvyliko, ačiū. Sulaikius omonui, aš nuvažiavau pas Žitnikovą, vidaus kariuomenės vadovą. Tas, kurio kareiviai mane talžė su 25 kitais. Ir mes per 12 valandų išsprendėme. Mes be Dariaus Jauniškio ir be jokios apsaugos su Petru Liubertu, vidaus reikalų ministru, nuėjome į bazę išlaisvinti Audriaus Butkevičiaus. Šitas žmogus apšaukė mane nacionalinę grėsmę ir bailys parašė raštą, kad jis toks nėra. O dabar apie jo melagystės. 16 metų kovo 31 dieną jo kabinete aš įteikiau prašymą ne tik tai išmesti mane iš grėsmių vertinimo, aš pateikiau Rusijos Federacijos Užsienio reikalų ministerijos atsakymą ir ambasados apie tai, kad prezidentė Grybauskaitė iki šiol yra grėsmė valstybės Rusijos paslaptis. Ir atsakymą aš gavau kaip į klausimą, kurį gali patvirtinti dar gyvi liudytojai, kad 91 metais, tada, kada mes tą darėme, ji dirbo TSRS ambasadoje Vašingtone. Šitas melagis, Darius Jauniškis, prie liudininkų minėtų pasižadėjo tai tirti. Jis neištyrė to. Teisėja Gudienė Regina, Vilniaus miesto apylinkės teismo teisėja, nurodė generaliniai prokuratūrai teismo nutartimi išreikalauti medžiagą iš šitų veikėjų, kad jie tyrė tą grėsmę Lietuvai. Gerbiamas kolega, jūsų laikas baigėsi. Atsiprašau. Ačiū. Aš prašau
baigdamas paskutinę mintį pasakau. Dariau jauniški, jeigu esi nemenkystai ir vyras, pats atsiimk šitą savo kandidatūrą. Ačiū. Ačiū. Taip, balsuojam dėl įstatymo 13P4677 Seimo nutarimo dėl pritarimo skirti Dariau jauniški Lietuvos Respublikos valstybės saugumo departamento direktoriumi. Kas pasisako už, balsuoja už, kas turi kitą nuomonę, balsuoja prieš arba susilaiko. Gerbiami kolegos, balsavimas pradėtas. Kviečiu visus sėsti vietas ir balsuoti. Gerbiami kolegos, balsavo 118 Seimo narių, už 109, prieš 4, 5 susilaikė. Darius Jauniškis skiriamas Seimo nutarimui pritarta. Darius Jauniškis skiriamas VSD direktoriumi. Sveikiname nuoširdį, linkim sėkmės jūsų nelengvam darbe. Sėkmės. Nepamirškim, kad mes tik tai pritarėm, prezidentas paskirs dar jūs, bet aš tikiuosi, kad čia nebus nesusipratimų.